Kenijos bėgikas Eliudas Kipčiogė maratono distanciją įveikė rekordiniu greičiu, bet šis rezultatas nebus naujas pasaulio rekordas. Stajeris išsikėlė tikslą – daugiau kaip 42 km nubėgti greičiau nei per 2 valandas, tačiau šio tikslo nepasiekė. Nuotolį Kipčiogė įveikė per 2 valandas ir 24 sekundes. Tai greičiau nei bet kada, o rezultatas už pasaulio rekordą yra geresnis pustrečios minutės. Tačiau Kenijos stajerio pasiektas rezultatas naujų planetos pasiekimų netaps, nes bėgikui visos trasos metu gelbėjo daug kitų tempą palaikiusių sportininkų. Kipčiogė rekordo siekė išskirtinėje vietoje – Monzos lenktynių trasoje Italijoje. Kenijos bėgikas pernai tapo Rio de Janeiro olimpinių žaidynių čempionu.